voices seem to whisper, I love you. Dream a little dream of me. Stars shining bright above you. Stars shining bright above you. Labas rytas, Lana. Labas vakaras. Biškį kažką užkimęs, bet nieko. Tėvai vakar pasisadino jau paprikas, jei neklystu, ar ką čia pasisadino, žodžiu, bet jau pradėjo augintis, jau ruošiasi pavasarį, jau savo ūkį pradeda darytis ir panašiai. Taip, draugai, pradedam tą dieną, būnam laimingi, šypsom kiek tik įmanoma. Saulutė šviečia, todėl išlikime ir patys pozityvus, nes kitoks geras oras, kam liūdėti. Tai apsiaunam, o tada varysime dar šiek tiek į lauką, išbandysime savo pakrautą droną vėl, dėl to, kad praeitą kartą bandėme, bet buvo dronas visiškai nepakrautas, tai dabar pakroviau pilnai. Taip pat žiūrėsim, ar kilsis į viršų ar ne. Tiek turime dar 30 minučių iki išvažiavimo, tai reikia kažką tai vis tiek nuveikti biški naudingesnio. Tai yra pabandyti pakelti droną. Smagu. Tuo prasme, su kamera dronas niekaip nekyla į viršų, o be kameros tai man įdomu vienas dalykas. Kas jam yra, kodėl jisai nuskrydo, tai čia. Viena kajelė nusiemė. Nieks nenužo. Ne, viskas tvarkoja. Tik žinote, kas buvo, tai išjungiam droną čia visą, nes tuo prasme, man jau nebelinksma. Aš niekam nesprantu, dėl ko jis viršų įsijungė. Oh shit. Va, kur lūžo. Reikės momentą naudot, momentą. Ta prasme, pakilau, sakau, skrisiu va tenai, va į tą pusę ir nusleisiu. Tik pakilau aukštin, su, dronas įsijungia ir pfff. Ir šiltnamį nugrūvo. Tai čia nežinau, ar čia mano dronas suplėšė šiltnamį dabar, ar čia buvo plėšė šiltnamis. Ir jei dronas dabar suplėšė, tai man. Ta prasme, žiauru. Žiauru. Ajajajajaj, taigi mane užmus. Jei žiūrit namą arba tėtį arba kažkas, tai va ką padarėjau. Pasakysiu, iš kažkas pats, bet jei pirmiau įdė pamatys, tai... Taip, varnatyka su to dronu. Tam, oras toks nuostabus, sakau, va su dronu praskrysiu, nes lūtė šviečia, viskas gerai. Ja, duok, ką jau varu į droną. Tai kitą kartą langus išbarškinsiu. Gal reiks apsraminti su skraidimais arba duot profesionalams, kad man nufilmuotų geriau kažką. Ne, šia tikrai nebelinksma. Dabar moment jau neturiu, bet grįžiai susklijuosiu vėl kai naujos bus, viskas kaip ir tvarkoj. Niego nuvalom visą ir padedam jį. Vis dar negalės gal. Bet taip, vakar nežiūrėti epizodą, tai vakar ką žiūrėti su sesija padarė, ta prasme, būdu pasiėmė nuslupą ir jis ir panašiai, nu žodžiu, pažiūrėkite vakar vienas epizodą, pamatysit, toks skanumynas gavosi, dabar reikia dar biškį paimti prieš važiuojant. Nu, tikrai skanu, ypač vakar buvo, dabar vakar sulipė, tai biškį blogiau, dėl to, kad labai sunkiai nusiminėjo, bet darant mažiukus kiekius, tikrai visai neblogai, žinokite, ta prasme, idėja visai nebloga. Tai siūlyčiau pasidaryti ir išbandyti. Aišku, nesu tokiu kiekiu, nebent aš labai mėgstu čia tada jo, galiu daryti tokį kiekį, bet reiktų suvalgyti per tą pačią dieną. Tik aišku, vienas minusas, kuris yra tai, kad labai lima prie dantų, todėl tiem, kam blogiau su dantim, tai nelabai patartina. Nu ką, kaip ir vse, metas judėti į Vilnių. Pirmiausia, dar žinoma, stosim į parduotuvę, mes pirksim papildymą, nes reikia mums interneto barakę, kad turėtume ir keltume epizodus. O kalbant dar apie epizodą, tai vakar mes epizodas vėlavo. Kodėl? Todėl, kad pas nežinau kodėl, nes grinai uždėjau keltis 11 valandą nakties. Ryte atsikeliu, 9% įsikėlė ir vse, sustoja. Paskui paėmė, ačiū, kalimą, parno uždėjau keltis įsikėlė per minutę, tai kažkaip. Murziukas man vaikšta irgi. Ate, murziukai, te sustiksim penktadienį šį kartą. Nebūtų šlapė, galimėtų kažką veikti laukia drąsiai, ta prasme. Nu va, dar sutvarkiu visus kitus reikalus, kuriuos reikėjo sutvarkyti, nes... Kad ramiai važiuoti į Vilnių. Tai va, dabar galima tikrai važiuoti į Vilnių, draugai. Kodėl man taip gero Knargės, nežinau, ta prasme. Norėtų įsivaryti į užsienį, pavyzdžiui, ten, nežinau, mokėtis, dirbti ir panašiai, ten siekti savo tų tikslų visų, bet... Mes Vilniuje, ta prasme, Vilniuje oras nėra toks geras kaip Ukmergėj. Čia prašiau, jis lūdų net čia nešviečia, kažkaip vėsiau netgi. Ukmergėj buvo šilčiau.
susikroviau, bet reikia dabar tik tai patlinę apsivilkti ir bus viskas. Pašme, yra tikrai keli būdai, kaip pirkti patlinės, bet kai matote mano būdą, tai jis yra belekoks. Svarbiausia va gražiai, kad būtų, kad mėgot būtų normaliai ir visi. O šiaip daug laiko nebėra, liko gal kokios tik tai 15 minučių iki paskaitos, tai va, pasikloju lovą ir visi, ir tada iš karto judėsiu jau paskaitas, nes reikia, draugai, reikia. Pirmoji paskaita yra algoritmai ir duomenų struktūros, o po to laukia pertraukėlė. Ir tada vėl dvi paskaitas iš eilės, o jos bus programavimai, todėl bus ką veikti, bet toks jau tas pirmadienis. Uolė, viskas sustvarkėm, o dabar judam į universitetą. Pasibaigė. Pasimokam tikrai visai neblogai, ta prasme. Buvo ką veikti, kad suvokti. Kitą savaitę jau bus koliokumas iš šito dalyko, todėl bus ką veikti. Bet trečiajame rašysim diskrečią matematiką. Šią savaitę daugiau kaip ir nieko nerašysime, todėl reikės jai pasimokinti rytoj, manyčiau labiau. Dabar va, pavalgysim šiek tiek. Mamytės naminė pyragą, ta prasme, taip valgėm ten biškį mėsytės, sveiko skanaus maisto, o dabar taip lengva deserto dabar dar nešausime. Ir tada judėsime į paskutinės dvi paskaitas, tai yra programavimo paskaitas, kaip ir kalbėjau jau šiandien. Tai va, vietoje Aivaro diena. Šiandien jau labai netrukus pabaigsiu epizodą čia vietoje. Ačiū draugai, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu. Su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, mylėkite save, mylėkite kitus ir iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Afijanai. Man asmeniškai šios dienos epizodas visai patiko. Labas me. Gražiai persitikė. Bye bye.